Savaitės orų prognozė tarsi šokiai su kardais. Naktį bus debesuota su pragedruliais, Žemaitijoje, pajūryje palis. Ten apie 7 laipsnių šilumos, ryčiau 9-14 laipsnių. Rytoj dieną visoje šalyje lis, Aukštaitijoje grumės perkūnija, rasis pragedrulių. Vėjas pietų pereinantis į pietvakarių vakarų, gūsiai iki 18 metrų per sekundę. Vėsiausia pajūryje apie 9 laipsnius, ryčiau 11-16, o Vilniaus apskrityje ir rytiniuose rajonuose 17-22 šilumos. Trečiadienį šalčio banga. Pūs gūsingas šiaurys, naktį vos 2 laipsniai šilumos, dieną 2-7 šilumos. Ketvirtadienį nerims vėjai, palynos, naktį šalna, įdienojus 4-9 laipsniai šilumos. Artėjant savaitgaliui dažnai palis, įdienojus apie 14 laipsnių, pajūryje vėsiau.